O jeigu pabodo tie klasikiniai rauginti kopūstai, galima iš tikrųjų juos reanimuoti, pridėdami keletą priedų ir taip ir paįvairindami skonį ir netgi aromatizuojant juos. Tai mano vienas iš mylimiausių atradimų tai yra tas, kad aš sluoksniuoju parsineštus iš turgavietės, pavyzdžiui, arba iš prekybos centro raugintus kopūstus su citrusiniais, tai yra su citrinomis ir su apelsinais, su jų griežinėliais. Tokiu būdu tiek citrinos, tiek apelsinai įgyja raugintų kopūstų poskonį ir patys truputėlį rūksta. Ir jeigu kepame paukštį, ypatingai antį, tai uždėjus antį ant tokių kopūstų, namai bus pilni aromatų. Gamyba yra iš tikrųjų labai paprasta, tiesiog imame patogią tarą, gali būti pusės litro, gali būti litro stiklainis, priklausomai nuo to, kiek gaminsime. Ir dedame pirmą sluoksnį kopūstų. Kopūstai gali būti tiek pirktiniai, tiek naminiai, nesvarbu. Griežinėlis citrinos. Aišku, reikėtų nepadauginti, nes vis dėlto tai yra rūgštis. Ir vėl dedame kopūstų. Galime truputėlį pagrūsti, kad būtų talpiau ir kad skirtųsi sultis, nes vis dėlto reikėtų, kad sultis sąveikautų su citrusiniais. Toliau griežinėlis apelsino. Vėl kopūstų. Apelsinų beje galima dėti ir daugiau, nes jie labiau saldus negu rūgštus. Ir štai taip trombuojame, kol sudedame visą stiklainį. Labai svarbu, kad būtų gerai suspausti ir viršuje būtų sultis. Tai vadinasi, spaudžiam tikrai su visa jėga. Ir štai matosi žievelės būtent tie sluoksniai. Ir darome taip, kol baigėsi kopūstai. Viršutinis sluoksnis turėtų būti būtent kopūstų. Tik norėčiau priminti, kad žinoma, reikia būtinai citrinas ir apelsinus nuplauti, nes kartuosime su žievelėmis, o dar geriau pamirkyti 15 minučių jos sodos tirpale, kurį gaminame iš 1 litro vandens ir 1 šaukšto sodos. Na štai, viršuje sultis, stiklainis pilnas, jį galime dabar dengti dangteliu ir dėti vėlgi bent kokiai 12 valandų ar 24 valandom į šiltą vietą ir po to sandėliuoti šaldytuve.